Dariau treniruotę, atsikėliau ryte, skauda raumenis, kad negaliu paeiti 5 dienas. Ir į sporto salę tikrai niekada negrįšiu. Čia jūs atėjote pasportuoti ir čia buvo jūsų krūvis. Ir jum po krūvio reikia atsistatyti, kadangi buvo treniruotė per sunki, tai jūsų atsistatymas užtruko ilgiau. Atėjote sportuoti vėl. Ir jum atsistatymui reikia vėl šiek tiek daugiau laiko. Tada vėl taip pat ir mes jau paskui nebeišlendami iš savo normos, į kurią turėtumėm grįžti. Ir čia mes turime visišką jūsų formos kritimą žemyn. Tai taisyklinga kreivė būtų jinai štai tokia. Pirmoji treniruotėj gavau įvadą. Per įvadą paspartavau labai nedaug. Krūvio gavau, bet jau buvo nedaug. Bet mano atsistatymas irgi neužtruko labai ilgai. Tada kitą treniruotę aš jau šiek tiek su didesniu krūviu padirbėjau. Labai nesudėtingai, labai iš palėto, labai lengvai. O paskui mano tas krūvis tai po truputį kyla ir man vis daugiau ir daugiau apkrovų treneris duoda ir aš vis daugiau ir daugiau galiu pakelti. Jūsų kreivė kyla į viršų. Ir čia praeina 3 savaitės, o jūs jaučiatės, kad sportavot keletą mėnesių. Tai jūs kiekvienoje treniruotėje esate energingas, norite dar labiau ir dar daugiau. Ir taip turėtų būti. Ir jau kažkur pasiekus tam tikrą tašką, jau va toj vietoj mes galim pradėti duoti šitokį krūvį. Bet mes jau būsime kalbėję ir apie atsistatymą, ir apie maistą, ir apie krūvį. Todėl štai čia jūs turite 2 pasirinkimus ir dažniausiai žmonės daro tai. Pas mus atėję gausite tokį būdą ir metodą, per kurį mes ir norėsime, kad jūs per metus laiko išmoktumėte sportuoti ir kad jūsų įpročiai, krūvis ir visi kiti dalykai, kurie yra svarbus, pasikeistų. Po mažą žingsniuką.